Gedimino legionas, Vilniaus miesto savivaldybė. Už susitelkimą koronaviruso pandemijos metu ir pagalbos teikimą vyresnio amžiaus vilniečiams. Norėdami palengvinti vyresnio amžiaus vienišų vilniečių padėtį, savanoriai rūpinosi informacijos apie pandemiją prieinamumu, maisto produktų ir vaistų pristatymu į namus. Mes turim savanorį, kuris buvo žmogus, senjoras, kuriam padėjome pandemijos metu. Ir šiuo metu, Ukrainos krizės metu, jis pats tapo savanoriu. Ir dabar jau jis padeda kitiems žmonėms. Kai matome tokius dalykus, mūsų pareiga yra palaikyti Gedimino legiono misiją, nes iš tikrųjų visą tą tikrąjį darbą padaro patys žmonės. Aš taip galvoju, kad Lietuva eina prie labai gero modelio, kaip Šveicarijos, Austrijos pavyzdžiai, kada iš tikrųjų kiekvienas netgi nuo mokyklos laikų mokinys dalį savo laiko turėtų skirti savo narystę ir suprast, kad iš tikrųjų atneša tau labai tokį stiprų ir gerą jausmą, visuomeninį tokį gerą jausmą.